She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stop still, no man along the way, hoping to find some old forgotten words, Horatian melodies. He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. Bravo, šeimyną, bravo, vyrukai, šaunuoliai. Kaip faina būtų, kaip, manau, pavydė dabar, atrodo, jūsų šeimos draugai, kad jie jūs pažįsta, aš net nebėjau, kad dabar per visus baliukus. Nu, tėtis ir sunelis, ką mums šiandien padainuos? Jo, visi sėdė su pilvukais, televizorių išjungia, dainuokit. Būna taip? Būna? Oh, yes. Nieko, taip liūdnai. Tiesiog pradėkit pinigus imti ir bus linksmiau tada. Iš karto mintis sakoma tokia būna, pasakyta. Už dyką balsas neskamba. Tiesa. Jaučias, kad jis dino, kad komanda. Viskas tik apie pinigus. Visiems skolų lapelį išrašyti. Nebūtinai, aš bandžiau, žiūrėkit, ir ne. Nebūtinai? Mažai siūliai. Nu, nebūtinai apie pinigus viską. Ne. Aš savo 10 eurų skolą iš jo iš 8 eurų turėjau išpirkti, žinok. Liko piam. Jo, ir vis dar liko. Vis dar liko. Siaubas. Benai. Jo, man labai patiko priedainio pastatymas. Kažkaip užtruko laiko, kol viskas įsivažiavo, bet per priedainį kažkaip viskas prasprogo. Labai gražiai suderėjo jūsų balsai. Gal susilaikysiu nuo skirstimo. Aš šiaip, ką tik, žiūrėdamas jūsų pasirodymą, supratau, kad man tik dabar kažkaip dašūtų, kad čia žiaurų iš tikrųjų yra. Labai. Kad čia yra žiaurų. Šitas etapas yra žiaurų. Tai nesivelsiu gal tai. Tiesiog buvo gražus, labai pasirodymas. Man patinka jūsų santykis, jūsų kontaktas ant scenos. Gražiai suskambėjot. Labai sveikinu. Ačiū labai. Aš iš tikrųjų į Mantą norėčiau kreiptis. Mantai, žinai, per švenčių periodą, gražiausių metų švenčių periodą, aš labai dažnai matydavau reklamą su tavo dukra, taip jūs dainuodavo ten kartu, ar su mergaite? Taip, jinai mergaitė. Ar tavo dukra mergaitė? Ne dukra. Ten aktorė. O tu dainuoji su vaikais savo dažnai, šiaip? Dainuoju, bet tokiam būtiniam chaose. O čia buvo darnus duetas ir, žinai, kažkaip kaip tėviškų, tai vat irgi į Aleksandrą žiūrint, galvoju, koks geras jausmas yra turėti vat sūnų, su kuriuo užsiimti mėgstamą veiklą ir tokiu būdu susikurti ir palaikyti ryšį. Tai aš vat turiu irgi paauglį sūnų vat, ir galvoju, bet kaip yra svarbu tas ta ryšė ir bendra kažkokia veikla, kad kartu jaustumėtės fainai. Nes paaugliai, nu ką, mes jau vis mažiau ir mažiau įdomus, kaip sakant. Ir fain. Tai aš labai labai tuo, nu man tiesiog taip gražu žiūrėti į dviejų vyrų duetą ir į šitą šeimininį santykį. Kurią vietą skirtum? Kaip suretinguotum? Aš nežinau, bet kuri kėdė iš karto pašalintų ketvirtą poziciją. Man tai būtų labai... Jau dabar jau bus viskas. Nebent tu visai atsisakysi jų. Ar, nu vis tiek reikės jau nebėra kur trauktis. Aš taip dabar suprantu, kad... Bet kokį atveju kažkas iškrenta. Aš nesakysiu, nežinau. Ir yra šansas galbūt vagystėj, ar ne? Liu, kaip tau šeiminis duetas?
Ta styga šeimos dueto iš tiesų jinai labai kabina. Aš juos žiūriu ir aš atsimenu, kaip aš su mama ir su tėčiu visą laiką namuose kartu dainuodavom, grodavom. Ir tas yra svarbiausia iš esmės gyvenime turbūt. Niekas nėra svarbu, kai jūs galite namuose savo dainuoti kartu. Tai yra svarbiausia. Ir kai prasidėjo pasirodymas, aš galvoju, Artūrai, kiek tu laiko mokas dainuoti? Pusę metų? Pusę metų kažkas. Nu, tai įsivaizduojat? Klaipėda. Krazi. Pusę metų. Tik tai. Parama tokia. Tu tikrai eisi, dainuosi, viskas bus labai gerai. Ir aš visgi manau, kad kadangi man ta styga kažkodėl labai labai stipriai užsikabino, aš visgi skirčiau kėdę Justino vietoje. Ačiū labai. Šiandieną sprendžia Justinas. Vyrukai, ne šiaip kaip repetuojat, nesipykstat, ar ne? Pykstatės, ar ne? Ne. Pasibaram, nes na, neįmanoma turbūt. Na, neįmanoma. Jokos neįmanoma su šito žmogu. Ok, bet, Justinai. Aš nugaliu visada. Aš įsivaizduok, darysim taip, kaip aš noriu. Arba negalės iš namų išeiti. Mano namai, mano taisyklės. Nu. Auksinė taisyklė. Pajokavom, labai malonu tą daryti iš tikrųjų, bet yra ir šiek tiek rimtų dalykų, kurios norėsiu iš tavęs išgirsti. Justinai, pirmiausia, aptarkim visą pasirodymą ir gal teks išrinkti kėdę, arba ne? Pasirodymas buvo geriausias. Jūs padarėt geriau negu repeticijose, dėl to labai labai džiugiuosi ir didžiuojasi ir labai faina. Ir aukštos natos buvo geros. Žodžiu, viskas sudėrėjo. Aš šią naktį jūs sapnavau abudu. O. Ir ten buvo ašarų. Ir aš manau, kad jums dar šiek tiek trūksta, kad kitam etape jūs laimėtumėt. Kitas etapas yra žiauriai sunkus. Tai bus žiauriai sunkus etapas. Ir aš žinau, kad aš pats jau pasidariau visą šitą nesąmonę, turėdamas du nuostabius duetus, bet aš tiesiog žinau, kad jum kitam etape gali būti labai labai sudėtinga ir dar, kaip ir sakai, pusę metų, žinai, pusę metų ir tu padarai nuostabų dalyką, bet dar šiek tiek atrodo norisi truputėlį dar to užtikrintumo ant scenos ir aš negalėjau, ir aš mačiau tas ašaras, aš tikiuosi jų dabar nepamatysiu, aš tikiuosi, kad mes apskabinsim po to ir dar pakalbėsim ir kad suprasit, kad čia yra tik žaidimas, bet aš, kaip ir visa Lietuva, negali nesidžiaugti ir mėgautis jumis, nes sakau, man tas pavydė, aš pavydžiu, aš čia verkiu kiekvieną kartą apie tai kalbėdamas, man tėvi... Jesus, kas tai yra, kodėl aš verk noriu kiekvieną kartą? Man tėčio ir sūnaus ar vaiko santykis yra labai atrodo gražus ant scenos ir aš darykite ir toliau gerai. Ačiū labai. Galiu gal aš dabar, aš gal galiu tave apkabinti. Ateik, aš tave apkabinsiu. Ateik. Nėra man. Vėl aš perkiu visą laiką. Wow. Aš tau labai pritariu. Tai yra nuostabu, šaunuolis. Ok. Justinai. Reikia visgi ištarti to žodžius. Koks galutinis verdiktas yra su šeima? Aš su labai didelė širdies širdgėlą turiu jums šį kartą pasakyti ne. Aplodismentai dar sikelė. Aplodismentai Aleksandrui ir Artūrui. Ir aš norėčiau dar jūsų šiek tiek dėmesio, todėl kad mes turim 10 sekundžių, per kurias mokytojai gali apsispręsti. Leidžiam laiką, skaičiuojam visi kartu. Ar jums reikia? Šios komandos kryžminėse dvikovose. Spauskit mygtuką. Paskutinė sekundė, Mantas paspaudė mygtuką. Ir tai vadinasi, kad jie galiauja į kryžminės kovas ir lieka toliau Lietuvos balse. Manto komandoje. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus dalyvių pasirodymus.